tai šitas šis tekstas vadinasi yra originalus tautiškos giesmės tekstas. Tik įsivaizduokime, kad jis buvo įrašytas į kompaktinį diską. Ir vietomis kompaktinis diskas užstrigo. Taip gauname visiškai kitas prasmes. Na, ne visiškai, bet galbūt išlenda raktažodžiai, kuriuos Kudirka antai užkodavo. Ir taip nuspėjo mūsų dabartinio Vilniaus naktinio kultūrinio gyvenimo tam tikrus niuansus. Taip. Lietuva, tėvynė, vynė, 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 mūsų, tu, su, tu, su, tu, su, tu, su, tu, su, tu, su, tu, didvyrių žemė, iš praeities ta tiesta, tavo sūnus, tai stiprybės semė. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės. Tegul dirba tavo naudai ir žmonių genių gerybei. Tegul saulė Lietuvoj, tamsumas prašalina ir šviesa, ir tiesa mūsų žingsnius pelydi. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardant tos Lietuvos vienybė te žydi, įdi. Ačiū. Čia važiūrėjimas Kudirka.